Šilėnų dviračių centras pristato. Sveiki, gerbimi žiūrovai. Šiandien pas mus, kaip matote, yra ypatinga vieta. Čia nėra dviračių salonas arba dviračių parduotuvė, čia yra vaistinė. Šiandien mūsų svečias, tiksliau mes esame svečiuose pas vaistininkę, maisto papildų specialistė Zita Janušauskienė. Sveiki. Aš manau, visi supranta, kad sportuojantiems žmonėms reikia ne tik kažkokio galbūt ypatingo maisto, bet ir maisto papildų. Ar čia yra tiesa? Tai yra tiesa ir netgi 100%. Net ir paprastam žmogui, ir sportuojantiem tuo labiau reikia maisto papildų. Tik visada aš linkusi tai, kad jeigu, kad neperlenkti, tarkim, nes dviratininkam reikia vitamino D, reikia magnio, reikia geležies, nes jiem geležies išnešioja deguonį, taip, gali būti reikia baltymų, kolagenų ir panašiai. Kad neperspaus, neperlenkt, galima pasidaryti dabar ir tyrimus, nes aš gal pasiūliusi didesnę dozę prieš kokį didelės varžybas ar panašiai. Tai žinokit, mes tiek negaunam. Ir jeigu ypatingai pats žmogus, pats dviratininkas, jis labai jaučia, nes organizmas labai pasako, ko mums iš tiesų trūksta. Ir kai ateini į vaistinę, mums svarbiausia išklausti, ar jisai turi energijos, ar jisai kažką vartojo, kokią gyvenseną, ką jisai valgo, bet galiu užgarantuoti, mes tiek daug nesuvalgom nei šaltienų, nei kiaulienų, mes negaunam tiek daug magnio, negaunam tiek baltymų ir panašiai. Galbūt yra koks nors trejetukas maisto papildų, kurie yra esminiai ir reikalingi visiems dviratininkams. Ne tik mėgėjams, bet ir sportininkams. Ne tik mėgėjams ir sportininkams. Aš visą laiką pirmenybę skiriu omegom. Visada. Ir visi klausia, taigi kodėl? Nes mes gyvenam toj laiko juostai, kur iš tikrųjų mes negaunam tiek daug tų omega nesočiųjų riebių rūgščių. Netgi turim tinginiam žuvų taukai omegos su magniu. Tai tarkim žmogus sakys, aš čia tikrai dabar važiuoju, man čia tikrai per daug, aš negaliu, tai tinginiam tikrai omegos su magniu, galit vieną ryte vakare, galima 2 ryte, 2 vakare, vėlgi sakau, turit pajausti, nes iš tikrųjų, kai yra didesni krūviai, jų reikia daugiau. Elementariai žmogui, aš sakyčiau, paprastam žmogui 2 dieną, o dviratininkui netgi galima 2 ryte, 2 vakare, nes jie sportuoja, jiem reikia ir jėgos, taip, jiem reikia mitybos raumenims, ne? Ir ką dar galima, ką dar rekomenduoju, būtinai kolageną, nes jiem dėvisi jų sąnariai. Ir tada, aišku, viskas iš paskos eina gliukozaminai, chondroitinai, gali būti, kad dar į gertuvę įsipilti mikroelementų. Nes kai sportuoja, visi sako, kad tai mitas, kad po didelio krūvio kitą dieną skauda raumenis, atseit susikaupia pieno rūgštis, tai neatseit iš tikrųjų ir atstatyti rūgščių šarmų pusiausvyrą. Ir yra kaip mikroelementai, kai daug suprakaituoja, ne? Kai reikia, tikrai šitas reikalingas ir daug kitų dalykų. Tai žodžiu tikrai magnis, tikrai omegos, tikrai mikroelementai, tikrai kolagenas, vitaminas C sintezei, bet aišku, tinginiam galima netgi rasti, kur būtų 2 viename. Magnis, omegos, mikroelementai į gertuvę ir netgi, tarkim, viename kolagenas, C vitaminas ir panašiai. Tai va, reikia ateiti išklausti. Ir pirmiausia, jeigu jaučia sąnarį, jeigu jaučia tempimą, jeigu laukia didelės distancijos. Ar yra koks nors skirtumas tarp maisto papildų tiem žmonėm, kurie važiuoja retkarčiais, šiaip savo yra mėgėjai, arba tie, kurie važiuoja, pavyzdžiui, ilgus distancijas? Taip, nes jie daugiau sudegina savo energiją. Ir supranta dar, kame esmė, bet pavyzdžiui, sako, jiem didesnis krūvis, jų labiau sudyla ir sąnariai, nes jie dirba nuolatos, ne? Jiem gali labiau trūkti magnio, jiem reikia daugiau duoti mitybos raumenim ir sąnariam. Ir kur, pavyzdžiui, žmogus su
retkarčiais vieną kartą į savaitę nuvažiuoja į darbą. Tai čia 100%. Po to vėlgi priklauso nuo kūno masės sudėjimo, nes, pavyzdžiui, neslėpsim, kad stambesnė ir, tarkim, koks nors sunkumų kilotojas, jam dar kitokių reikia maisto papildų. Aišku, čia apie dviratininkus, tai žodžiu, jo didesnių distancijų, didesnės dozės, nes mums reikia atstatyti ir užkurti raumenyną ir duoti ištvermės ir jėgos. Yra toks dalykas kaip magnis. Kada jo ir kiek reikia vartoti, ar yra kažkokio galbūt magnio formos, kurios yra ne taip, kad tinka specialiai dviratininkams, bet yra aplamai sportuojantiems žmonėms? Iš naujausių, mandriausių ir visokiausių, čia svetimybė maloniausia, šiuo metu populiariausias bisglicinatas, jis labiausiai pasisavinamas, bet mes labai skirtingi ir tos formos yra, tarkim, jūs važiuojate ir neturit gertuvės, tai yra ir burnoje disperguojami miltukai. Tarkim, jie veikia greičiau, aišku, čia yra arterinis mazgas, jie suveikia iš karto ir greičiau atpalaiduoja. Kiti vėlgi sako, kad virškinimo fermentai va suvirškina ir gal mažesnė dozė, bet aišku, čia greičiau. Kapsulės, miltelė ir iš viso, kad nepasiklysti, aš manyčiau nekreipti dėmesį, ar ten magnio orotatas, ar magnio bisglicinatas, ar dar kažkoks kitoks magnis. Turi, kaip čia pasakyti, kiekvienas žmogus jis kitoks. Pavyzdžiui, vienam labai suveikia magnio desporalis ir jisai gali man perkast gerklę ir sakyti, kad jis geriausiai, nes aš išgeriu, man padėjo. O tarkim, dar gal kažkam yra su širdim problemų, tai vat labiau suveikia orotatas. Dviratininkam su B grupe, nes B grupė yra kaip jie yra būtinai ryte, nes B grupės kaip ištvermės vitaminas, nes kartais žmogus sako, aš išgeriu magnį, bet aš nejaučiu, būna didesnės dozės, tai jeigu netinkamas magnis netgi viduris laisvina, tai visai dviratininkam nelabai patiktų. Tai vat labai reikia atrasti savo formą, tą reikia išbandyti, aš manau. Iš tikrųjų, nes man galbūt viena forma teks, dviratininkui galbūt kita, bet aš sakyčiau dviratininkam labiausiai, jeigu neturit gertuvės, tarkim skystą formą, tai su B grupe, nes jums reikia ir ištvermės. Nes, kaip minėjau, kiti sako, aš nejaučiu, aš geriu tą magnį, man vis tiek tempia. Netgi galima, pavyzdžiui, vieną magnį su B grupe ryte arba prieš varžybas, kad sakytume, tikrai man kaip gerai buvo. O tarkim, kažkokią didesnę dozę magnio, jeigu reikia, jeigu yra poreikis, jeigu yra tempimas, nes magnis yra miorelaksantas, o raumenys verkia, reikia, tai tada galima vieną magnį vakare, bet jau be B grupės. Arba magnį su omegom, kad būtų pilnavertė mityba ir kauliniam audiniui, sąnariam ir netgi smegenim. O yra kažkokie ypatumai, kaip geriau įsisavint maisto papildus? Kažkaip to arba pagal rekomendacijos gart ryte, arba vakare, arba su kažkuo? Greičiau įsisavina visos polieživinės, nes tada aplenkia virškinamąjį traktą. Greičiau. Geriau, žinokit, negali sakyti, kad skystą formą aš išgėriau, pasidariau ir man praėjo, nes, pavyzdžiui, galit lygiai taip pat, jeigu jums tinkama forma, iš tikrųjų, kaip patart, kad kiekvienam nėra vienos formulės, kad orotatas ir taškas, dėl to, kad labai skirtingai reikia atrinkti, nes pas mus kitokia DNR, kita virškinimo sistema. Tai jeigu norit greito efekto, tai galima polieživinių ir galima 2 tabletės iš karto, kad ir sulaužyti. Yra toks dalykas elektrolitai. Kokia jų yra svarba? Didelė svarba. Tadam! Elektrolitai. Gali būti mūsų laida apie dviratininkus, tai sportuojantiem. Čia yra didesnės dozės. Čia yra man, kuri nelabai sportuoja, biškelį tinginiauja, biškelį dirba. O čia yra tie, kurie sportuoja, tai yra ir didesnės dozės, visų mineralų ir visų elektrolitų. Ir svarba ta, kad
pirmiausiai tai išprakaituoja atstatyti visus mūsų mineralus, ne? Antriausiai sakiau, kad rūgščių šarmų pusiausvyra, nes pas mus kitą dieną po didelių krūvų galite nepaeiti, nes susidaro pieno rūgštis. O čia yra šarmas, kur nurūgština visą mūsų raumenyną. Tai žodžiu, jis labai svarbus ir ištvermiai, ir jėgom, ir išprakaitavimui atstatyti. Tai reikėtų dviratininkam nusipirkti didesnių dozių. Ne tai, kad dviratininkam, gal tie, kurie daugiau sportuoja. Nes čia gali nusipirkti ir šeimos nariai, o čia tiem, kurie sakės, ką tu čia man davei, tai jums reikia tą nusipirkti didesnių dozių. Tikrai didesnių dozių, kad pajaustume. Ir aišku, čia yra pasigaminti. Visi keliauja, tai galite gertuvę porą šaukštų. Ir nežinau, kaip dviratininkai matyt važiuoja ir išgeria, ne? Gerai, visada, jo. Jo, tai didesnių dozių, tai būtinai atstatyti, nes kai daug atiduodat, daug ir sudeginat, tai reikia atstatyti save. Baltymai. Ar jų reikia dviratininkams ir kada jūs geriau vartot? Prieš važiavimą arba po? Aš sakyčiau po, nes jie, suprantat, baltymai tai yra statybinė medžiaga. Net ir plaukai baltymas, tai žodžiu, baltymai aš juos labai myliu ir labai mėgstu ir labai rekomenduoju, yra įvairiausių formų, jie yra labai skanūs, bet, kas sakyčiau, galbūt kokią valandą po, nes jūs jau ilsėsitės, atsipalaiduosit, galbūt prieš važiavimą magnesių B grupės savo užkūrimui, nes daug ko negalima, tarkim, iš receptinių vaistų, o jau pilnam atsipalaidavimui, kelionės metu galbūt kalbėjom, kad šitą pavartosit. Baltymus rekomenduoju, myliu, jie yra labai naudingi ir vertingi. Taip kaip ir kremzlės reikalingos, taip ir baltymai reikalingi. Jie sinergistiškai veikia. Maisto papildai, čia yra marketingas ar iš tikrųjų yra iš jų kažkokia nauda? Draudžiama. Labai didelė nauda. Mes tiek nesuvalgom, visi sako, pavyzdžiui, dėl sąnarių, visi sako, aš valgiau vieną kartą šaltieną ir labai atstačiau savo sąnarius. Ne, tai yra mitas. Ne mitas, bet nevalgom kasdieną po 10 kiaulių kojų. Tai tinginiam ir yra padaryti maisto papildai, kad atgaudyti ir suremontuoti žmogų. Reikia suremontuoti. Ir organizmas labai pats pasako, ko trūksta. Netgi, jeigu dviratininkam pradeda skaudėti kojas ir raumenys netraukia, reiškia, organizmui trūksta kalcio. Baltymai, kalcio šaltinis, ne? Ir tada kaip čia pasakyti, gynėsi pirkti vaistų nuo skausmo, nes tau pradeda trūkti kalcio ir organizmas, drąsiai ir nesigėdindamas, ima kalcį iš tavo kojų ir pradeda retėti kaulai. Tai tam, kad negerti vaistų, kurie stabdo retėjimą, tarkim, skiriam tą vaistą, bet nėra papildo, negerit, nesuvalgot kilogramo varškės per dieną, tai reiškia, jūs turite ieškoti kalcio. Ir čia visai nemitas, čia yra pagrįsta ir moksliškai įrodyta. Yra tokie dalykai kaip kofeinas ir guarana. Ar verta juos vartoti? Ar gali būti kažkoks šalutinis poveikis nuo jų? Nemanau dėl šalutinio, nes aš manau, kad jie duoda žmogui ištvermės. Arba tai, pavyzdžiui, yra žmonių grupė, kurie negali atsikelti ryte be kavos ir kaip čia dabar nuvažiuosi savo maratoną, ne? Aišku, ten yra galima ir žalią arbatą, šalutinių ne, kofeinas jisai irgi pakelia tonus. Tai kaip, aišku, jisai ten išvaro kitus mikroelementus, bet tai jeigu vartosit dieną pakankamai skysčių, pakankamai mikroelementų, pakankamai kitų papildų, ir aš sakau, mums reikia labai atsirengti, bet tikrai ateikite į vaistinę, tikrai visi vaistininkai padės. Tai jokio čia blogumo nėra.
Ir aš manau, yra vis tiek kažkokie kofeino ribojimai, jo negalima gerti, Taip, kada taip, nori. taip, jo, labai teisingai, nes tai neišgersi 10 puodelių, po to tikrai niekur nenuvažiuosi, nes liksi be nieko savo, bet manau visą laiką yra saikas tiek papilduose, tiek kofeine, bet mėly dviratininkai, jums reikia papildų daugiau. Ar maisto papildai gali turėti kažkokį neįgiamą poveikį širdžiai ar kitiems organams? Negali. Tarkim, magnis jis irgi ne tik, kad raumenim, jis kartu ir vainikiniam kraujagyslėm. Pavyzdžiui, yra nereceptinis vaistas pananginas, kur perka labai daug sportininkų, ten yra kalis ir magnis. Arba, pavyzdžiui, omegos, iš viso didesnės dozės ir nereikia vartoti ir statinų ir panašiai. Arba, ką mes čia pasirinkę, ne. Manau, ne. Visą laiką reikia neperlenkti. Aišku, kartais reikia didesnių dozių. Mes apie tai jau kalbėjom, jo. Bet negali pakenkti, nes čia yra, aš manau, 10 000 kartų geriau papildų negu imti vaistų. Nes vaistas vieną gydo, kitą gadina. Ką vaistininkai gali rekomenduoti dviratininkui, kuris ką tik pradėjo važinėti? Gal yra kažkokie esminiai patarimai? Tas dviratininkas. Nupiešiau medalį, kad pradėjau važinėti. Ir, aišku, pirmiausiai saugočiau jo sąnarius, žinokit, tikrai sąnarius, nes nesvarbu jaunas ar senas, kažkaip aš pastebėjau, kad jiem pradeda ar girgždėti, ar traškėti, ar skaudėti, ar ten pasidaro trauma. Jie visai drąsiai gali ateiti, tai tos dozės papildų, dozė irgi nelygų, nes negali būti sporto be papildų, reikia vis tiek atstatyti ir mikroelementus, reikia mylėti save. Aš visada sakau omegos, magnis, kalcis, kalogenai. Ir visą laiką kreiptis į specialistą, kad nebūtų savigyda, pavyzdžiui, kalbant apie vitaminą D. Ane? Galbūt yra kažkokie patarimai dviratininkams ir sportuojantiems, kai nori pasirinkti kažkokį maisto papildus, į ką reikia atkreipti dėmesį. Sportuoti, aišku, visą laiką saikingai, bet jie visą laiką maksimalistai nori ir siekti geriausių rezultatų. Bet į ką atkreipti dėmesį, sunku pasakyti, bet labai daug investuoti į savo sveikatą. Labai juokingai skamba, tai nereiškia, kad nubėgti pas gydytoją, bet tikrai dviratininkai be kalogenų, manau, negali, nes jie daug juda, daug sunaudoja, tikrai gal nusitrina ten tie visi mūsų kalogenai. Raiščiai, jie turi traumų, tarp kitko, nežinau ar pravert, bet visai galit naudoti ne elastinės juostas, bet iš bambuko pagamintas, jeigu, tarkim, varžybos ir plyšia raiščiai, jie turi gydomųjų savybių. Ir ką dar, magnis, tai aišku, žinoma visą laiką, nes kitą dieną tempia raumenis, šarmai būtiniausiai. Ateikit pas mus. Kągi, baigėm šiandien mūsų pokalbį, būkite sveiki ir jeigu ką, visada galite kreiptis pas specialistus.